kada keičiam stygas, tai į suktuką paprasčiausiai skilutę įkišam stygą. Prakišam. Paliekam kokį centimetrą. Ir nieko daryti nereikia. Nei ploniausių, nei storiausių stygų, reiškia paprasčiausiai prisukam. Kadangi metalinės stygos, jos pakankamai stipriai laikosi ir nepraslysta. Kada keisite klasikinės gitaros stygas, ten truputuką bus kitaip, nes jos yra slidžios, nylonas ir tas. Ir prisukam. Sukam, kad visos stygos būtų į vieną pusę, nes kada derinsite, jeigu vieną suksite į vieną, kitas į kitą vešit, bus nepatogu. Ir taip yra keičiamos akustinės gitaros stygos. Pradedantiems ir pažengusiems skirta knygutė Mokime gitarą kartu, kuri papildyta net 125 video pamokomis.